Sveiki, kolegas, noriu pasidalinti tokią šviežią žinutę. Važiuoju automobiliu, matau, kad skambina iš Latvijos, latviškas numeris. Ir moteriškė bando lietuviškai, atsiliepiau, bando lietuviškai kalbėti, gan neblogai pakalbėjom. Sako, matau, kas čia pas jūsų Facebook'ose dedas ir už ką jūs kovojat. Ir sako, aš irgi noriu uždegti laužą Latvijai. Nes pas mūsų problemas su rusiškais grūdais tos pačios, kad Ryga, Ventspilis rusiškais grūdais užgrūsti yra ir sako, matau, kad ir jūs prieš tai kovojat, kainos žemos nerealiai. Ir ką, tik tais techniniais dalykais pasidalinom, atsiūs man adresą, nes koordinatės nelabai ten žino, kaip įkelti, tą sutvarkysim. Tai va, mūsų tas visas mitingas įgauna tarptautiškumą prieskonį. Turim Švedijai palaikančių lietuvių, Vokietijai ir vat net Latvijai pasijungia. Tai lauksim straipsnių Vokietijai apie visą šitą betvarkę Lietuvoje vykstančią. Tai ką? Vienybės ir rytoj primenu, 2 valandą kuriam laužus, o po to važiuosim į Vilnių, pranešim rytoj, kada važiuojam į Vilnių. Tai viso.